Kiek daug tau šitie daiktai reiškia? Gali viską pasiimt. Už 90 baksų. Malonu su tavim dirbti. Sakyk, ar tau kas nors minėjo, kad tavo veidas panašus į tarpušiknį? Taip, jei nori žinoti, kartą man tai pasakė karikatūristas iš šešių vėliavų parko. Atsisakiau žiūrėti į piešinį ir atsisakiau sumokėti. Aš jį nusipirkau. Tavo veidas atrodo kaip tarpušiknis. Tavo veidas atrodo kaip tarpušiknis.